Iš tikrųjų, visos mūsų rungtynės su Neptūnu tokios jaučiasi, kad kapojamės kiekvienas rungtynės, neaišku, kas bus. Džiaugiuosi labai pergalę, aišku, ne viskas sekėsi puikiai, bet labai didelį akcentą darėm dėl atšokusių kamuolių, nes Neptūnas labai gerai kovojo dėl kamuolių, reikėjo kažkaip laimėti lentą, bet lentos nelaimėjom, bet ir nepralošėm. Ir aišku, mūsų John Davis patraukė tikrai ketvirtam kelinį, išlošė mums antras rungtynes, bet visgi komandinė pergalė, nes Gecevičiaus 5 reboundai, čia jau yra svarbu, Brauno 4 reboundai, Paliukėno 4 reboundai, sakiau, kad visi turi prisidėti prie šito. Atrodo, kad Davisas nuo praėjusių rungtynių sekmadienį su liktuo tritaškiu liko užsivedęs. Na taip, sezono pradžioje jisai buvo toksai šiek tiek atsargus, tikriausiai norėjo suprasti savo rolę komandoje, ką daryti, ko nedaryti, buvo toks truputėlį per mažai agresyvus, aš su juo pašnekėjau, sakiau, kad tu esi mūsų vienas iš brangiausių žaidėjų ir turi daryti rezultatą, būk drąsus, būk agresyvus treniruotise ir dabar rungtynėse matome, kad jisai tikrai mums labai padeda. Nepavyko išvengti bangotumo pirmąjį kėlinį, pralaimėčiau šiais taškais. Na ir visos tokios rungtynės, tai Neptūnas į priekį, tai jūs kas lėmė būtent tas bangas? Nu, sunku pasakyti, ne? Neptūnas nėra silpna komanda, turėjo puikią seriją 5 pergalių be savo pagrindinio centro, turi labai gerų žaidėjų perimetrę. Labai buvo svarbu mums uždaryti Girdžiūną, Gailių, tą patį Jogėlą, nu visų uždaryti nepavyko. Gerai, kad Girdžiūnui nedavėm išsimesti daug metimų ir jisai buvo šiek tiek pristabdytas galbūt. Bet taip, kreditas ir Neptūnui, jie žaidžia neblogai ir visą laiką nedominuosi. Būtent prieš rungtynes buvo aišku, kad čia realiai vyksta kovo vos ne dėl penktosios vietos, tiek jūs, tiek Klaipėda ją pretenduoja. Panašu, kad žaidėjai neperdegė tomis mintimis. Manau, kad neperdegė. Manau, kad mūsų psichologinė būsena buvo optimali. Nebijojome žaisti, visi stengiasi, ardėsi, atidavė savo širdį ir labai džiugu, kad pavyko laimėti tais keliais taškais. Ta penktoji vieta, galima sakyti, ranka pasiekiama. Penktoji pozicija reguliariajame geras rezultatas? Nu, manau, kad labai geras būtų buvusi gal ketvirta vieta, bet nepavyko. Nepavyko su Lietkabeliu, pralaimėjome porą tokių rungtynių dar vienu dviem taškais. Penkta vieta yra optimali. Tai yra iš tų vidutinių komandų aukščiausia vieta ir džiaugiamės, kad čia esame. Ruošiamės sekančiam rungtynėm ir ruošiamės play-offam. Šiaip iš pirmo žvilgsnio neatrodė, kad labai, kas sakyčiau, blogai žaistume, atrodo, lyg ir turėjom momentais ir kontrolę rungtynių. Galbūt toks daugiau jų ten mūsų klaidos ir jų greitas puolimas pirmoje pusėje neleido mums susikrauti didesnės persvaros. Antroji pusė lyg irgi buvo blogesnių momentų, bet sugebėjom grįžti, įgyti persvarą ir reikia pripažinti, kad turbūt nesusitvarkėm su jų lyderiu ir kai žaidėjas pasitarė karštą, sakyčiau, truputėlį turėjom būti mes irgi agresyvesni ir vietomis protingesni ir šitoje vietoje reikia pripažinti, kad būtent individualus meistriškumas gale Utenos nulėmė rungtynių baigti. Tas banguotumas rungtynėse buvo pakankamai ryškus, tai geresnė atkarpa jūs, tai varžovai, kas tai lėmė? Aš galvoju, kad trumpas galbūt žaidėjų solelis yra, kažkaip ties ne visi galbūt žaidėjai visą laiką eina gerai, bet turi tiek jos leisti, nes paprasčiausiai skaičiuoja ir minutes, nes tai yra svarbu, ir galbūt ten su tam tikrais įėjimais tos ir būdavo kažkokios tai duobės ir visa kita, tai gal visai neblogai pavyko, sakyčiau, galbūt išlaikyti žaidėjus iki pat galo tos, kurios noriu turėti gale. Bet, sakyčiau, gynyboje, sakyčiau, gal manau, pritruko vienos galbūt geros gynybos ir viskas. Atrodo, ir tas rezervas dar šiandien buvo, Mindaugas Girdžiūnas šiandien tik 2 taškus surinko, bet būtent gal net ir jo šiek tiek pritrūko. Taip, aš tai neškaip, nenoriu čia nieko aš per daug ant to Mindaugo sakyti, nes paprasčiausiai pas mus jau čia ne pirmas kartas kažkas, nėra, kad visi sužaistų ir galbūt net ir nėra įmanoma, kad visi sužaistų, nes gaunasi, kad nu, vis tiek tu kažko tai per daug žaidi ir kam galbūt tą dieną geriau einasi, aš daugiau ir žaidi ant to žaidėjo, tai aš čia net nebejoju, kad jisai kitos rungtynėse bus žymiai kitoks ir galbūt jisai bus tas žaidėjas, kuris trauks komandą, tai čia taip pas mus visą sezoną vyksta ir aš čia tikrai nedarau tragedijos.
Tai toks minimalus rezervas šiandien gal ir buvo, bet kažkas iš kitų žaidėjų vis tiek būtų savo tą indėlį polimeinę. Daugiau man, sakau, man galbūt dėl gynybo ir daugiau gynybo prieš vieną žmogų nebuvo, sakyčiau, gerai pačio antrojo pusėje. Aišku, turbūt tuo pačiu labai apmaudu, kai suklydot 8 kartus, bet viena iš tų klaidų galbūt net ir lėmė rungtynių pabaigą. Nu, čia mes, sakau, mes čia vidu išsianalizuosim tą situaciją ir pasišnekėsim, kas ten kur, kaip, ką turėjo daryti. Tai, nu, bet taip, čia jau sportas taip atsitinka kartais. Kartais įmeti ir laimi, kartais tokioje vietoje suklysti. Tai, tai nieko tokio. Važiuodami į Uteną turėjote šansų kilti į 5-ąją poziciją, turbūt nemenkas apmaudas. Taip, ypač pralošti tokias rungtynės gale, šiaip pasmių metų mes kažkaip visą laiką laimėdavom tokias rungtynės, tai kažkiek tais, jau čia toks po ilgo laiko tarpo, gal ne, nežinau, gal su Rytuvo buvo rungtynės, kur turėjom persvarą kažkokią galę ir pralošėm, bet nu, nieko nepadarysi, čia sportas yra paprasčiausiai, ką reikia padaryti, tai pasimokyti.